kilometrus. Kas tu daras? Ramink, raminkis. Alio. Ar kalbu su Mikolaičiu? Taip. Mikolaitį tave trukdo Arūnas Mackevičius, Šiaulių apskrities vyriausias inspektorius. Nu, pastrauk nuo vėjo, kas čia yra dabar? Nuo Žavakienės. Klausyk dabar taip įdėmiai. Žiūrėk, tu gavai lapuką, tavo tėvai gavo kvietimą. Kur? Šaukimą pas mus į inspekciją. Ne, nieks negavo. Praeitą savaitę pas mane Žydrūnas Dačkus buvo atvažiavęs. Davė parodymus dėl narkotikų platinimo. Parašė, kad tu esi kažkoks tai liudytojas dabar pas mus čia. Mantas Mikolaitis, ar ne? Nu, aš taip, bet koks dalyvis, aš nieko iš viso tai nežinau, žinau, kad jis mano pasiūsiu. Tai labai gerai, tai man reikia dabar, kad tu atvažiuotum ir tą patį parašytum ant lapuko. Kitu atveju aš atvažiuosiu pats ir kadangi tu esi nepilnametis, su tavo tėvais važiuosiu. Man tipo reikia liūdį dėl ko? Dėl Dačkaus, aš nieko nežinau iš viso. Tai va tą, tu mane neplėši kokių, tai tu man tą ir parašysi, supratai, ką aš tau dabar sakau dar kartą? Nu gerai, pas mane juodu balto parašyta, Dačkus parašė, kad Mantas Mikolaitis yra bendrininkas. Jeigu tu nesi bendrininkas, atvažiuosi taip ir parašysi. Kitas dalykas dabar, jeigu tu dabar esi nepilnametis, man su tavim nebėra reikalų. Aš dabar... 17 metų. Taip. Dabar aš liepsiu, perskambins už 1 minutės mano kolega Tomas. Jis atlieka visus reikalus su nepilnamečiais. Jisai tau paaiškins, kur, kaip, kas ir kodėl. Jeigu tu nieko nepadarei, tai nėra ko bijot, atvažiuosi, parašysi, kad nieko nepadarei. Viskas. Kada atvažiuoti maždaug? Jisai tau toj paskambins, aš nieko nežinau, sutars. Gerai. O, pusę, kaip sakant, pusę turim. Nu ką, skambink iš to dabar paprasto. Pusę turim? Aš nieko nemačiau, nieko nežinau. Nu tai vat ir tada... Tebūnė taip ir būna, ar ne? O ką? Čia įdomi. Dačkui skambina. Perkūnas. Nu nieko, mes galim vieną dainą paleisti, pasižiūrėsim, kas bus. Tai jau nebeprisiskambinsi, man atrodo. Bam. Alio. Labas vakaras. Sveiki. Ar su Mantu Mikolaičiu kalbu? Taip, su Mantu. Mantas, klausyk, tau Tomas skambina. Taip. Nepilnamečių inspektorius. Tai Mantu, kaip čia dabar taip nutiko? Aš nesuprantu, čia dėl Dačkaus. Aš žinok, nesu kompetitingas šioje byloje, bet tai yra gan rimti kaltinimai ir matai, mane iškvietė, ta prasme, kad supažindinčiau. Aš tiesiog dirbau su nepilnamečiais ir kaip tu suprantu, esi dar nepilnametis, ar ne? Ne, 17 metų. 17. Ar žinai, kad tave kuo kaltina? Ne, iš viso, patys skambina, taip aš esu bendras, kažkas tokia. Na, supranti pats, kaip suprantu, Žydrūnas Dačkus tave kaltina už tai... Klasiokas. Klasiokas, ar ne? Už tai, kad jūs tiesiog platinat nelegalias arba tiesiog, pavojingas medžiagas. Ne, tikrai, aš ne, bet aš žinau, kad jis tą dalyką darė. Kalba eina dabar ne apie jį bus teisme, bet į teismą ir tu esi kviečiamas. Ir dabar esminis aspektas yra tai, kad reikia supažindinti su visu šito reikalu tavo tėvus. Ar jie jau žino? Nieko nežino iš viso apie tai. Kaip jie reaguos, kaip tavo atrodo? Nu, tikrai nieko gero reaguos. Nieko gero, ne? Aš tada šitą teisinės, čia iš viso yra nesąmonė, galiu pasakyti. Jį už tai sudaužė, kaip sakant. Jis buvo labai daug skoloj. Nu, aš sakau, nelabai mane domina dabar Dačkus, man domina tavo ateitis, nes aš už kiekvieną nepilnametį atsakau ir noriu, kad jisai nesėstų bent 5 metams. Kas tau dabar gali grėsti? Tai yra piniginio bauda ir parų šiek tiek reikėtų pasidėti. Na čia, prasme, minimaliausiai. Jis aiškės, kad aš iš viso nekaltas čia. Na matai, kaltinimai yra labai rimti, tai čia mažai liudininkų yra. Galima sužinot, ką kaltina, ta prasme. Kaltina tave tai, kad tu prisidėjai prie tos nelegalios veiklos ir platina. Žiniau kažkas tokia. Oba. Tai va, tai ir dar vienas reikalas, kad jau reikėtų penktadienį. Palauk, aš dabar... Ne, penktadienį išeis. Aš
Aš manau, kad kitą savaitę reikėtų atvykti su tėvukais. O kelintadienį, 9 valandą? 8 valandą. Ryto? Cibulskio gatvė 12. Kaip? Cibulskio gatvė 12. 3 aukštas. Tomas Nekraševičius mano pavardė. Ir dar vienas man tai dalykas, kurį tu išklausyk įdėmiai, gerai? Gerai. Zip FM. Sveikas tėvai, mes su tavim radio stoties Zip FM radio tiesioginiam eterį. Kaip laikaisi? Tikrai neatvaigau. Žinok, mes juokaujam, tai kad nesiparink. Pirmas dalykas, atsipūsk, atsipalaiduok, iš tikrųjų viskas yra gerai. Mes čia padžiaukinam su tavim, žinok, tai yra... Niekam nereikia niekur važiuoti, žinok, ir viskas yra labai gerai. Čia yra bairis. Tai kaip čia dabar tai pasidaręs, sakyk, kad susiradai tokių draugų, kurie tempia tave su savim iš paskos, žinok. Čia nedraugas. Čia buvo geras, tikrai geras. Nu, seniai viskas, nesiparink, neišdikauk, viskas normaliai, gerai? Gerai, man, tai iki. Sėkmė. Va taip. Vis dabar lengvai netekia žado, aš manau. Čia kaip vakar buvo su mašina.